шкурту. А сейчас уже на быстро сказать, кто после для секса дома Тараскевичес. Кто вас вардас? А дома Тараскевичес. Тараскевичес, по дома, стоит? O ko jūs čia atėjot, čia jūs pakvietė per prievartą ar savo noro? Tai čia visų pirma, mes atėjom seminarį, ne už tai kūrybės dėstytės pakvietimus atėjom į konferenciją, vietoj paskaitos, parašyti praktinį darbą, kad tai yra kaip žmogui, pačiam gerai, kartais įsivaizdyti tokiose konferencijose. Visada gali paskaityti knygas, kažkur surasti internete, galėtėte pasiklausyti. Ir čia gyv... Ar nenusivylėjai šituo renginiu, ar čia sužinojai ką nors įdomaus, vertingo, ar nieko čia jis tavęs nepraturtino? Na, aišku, įdomios informacijos daug, ne visai gal įdomi jaunimui, nes jaunimui, jeigu sakyma, tai ne, galbūt ne to reikia, ne tas įdomu, bet tarkim, darbams kažkokiems pažįstant savo, pažindinantys su savo istorija, tai žinoma, kas naudinga. Nes mes mokėmės daug apie žurnalistikos istoriją, komunikacijos informacijos politikos paskaitas, kur tas apdavai išnyktis. Ir mes mokėmės daug apie sąjūdžio spaudą, tokios praktinės paskaitas, kur reikia mums. Gerai. Sakyk, prašau, iš kur jūs esat? Jūs iš... Aš esu iš žurnalistikos instituto, tokio kursinį Vilniaus universitetą. O gal galite pasakyti vardą, pavardę? Jūratė Juškaitė. Juškaitė, taip. O jūs į šitą renginį kas atvedė? Smalsumas, noras žinoti daugiau ar per prievartą kažkas atvedė? Mes atėjome ir per prievartą ir iš smalsumo, nes buvo pasiūlyta ateiti į šitą renginį. Ir apie tai reikia parašyti esė. Iš esmės ir net pat iš šito renginio galima parašyti esė apie sąjūdį. Galima sakyti iš dalies, na ir priversti, bet priversti. O jums čia įdomu buvo klausytis ar ne? Aš manau, kad priklauso nuo pranešėjo sugebėjimų kalbėti. Mūsų akademijoje reikėtų truputėlį geresnės muzikos sąlygos. Sunku klausytis, ne? O apie sąjūdį jūs esate daug ką rašę, žinot, iš istorijos domitės ar ne? Mes be abejo mokytojai, kažkiek mokytis universitete, aišku, jie esame kalbėję. Tai turim omeny, bet čia galima išgirsti tokių dalykų, kurių istorijos vadovėlius niekas neparašo. Tai, tarkim, tokių faktų arba tokių planybių galų gale galima pamatyti tos omenybą, Margaritą Dopšytę arba dar kažką ir pasižiūrėti, kaip tie žmonės atrodo dabar ir kokie jie yra iš tikrųjų gyvi, o ne tarkim, iš kažkokio paveikslėlio. Tai čia negalima taip sakyti, kad čia laiko gaišinimas? Ne. Ypač čia tikrai, aišku, ar čia jaunų žmonių nelabai daug ateina, reikėtų labiau reklamuoti atraktyvesnių formų atrast, kad daugiau jaunų žmonių ateitų, nes, pavyzdžiui, aš jau gimiau 86 metais, aš tik prisimenu sausio blokadą. Tai yra sausio 13, kada buvo blokuojama televizija, aš neprisimenu nei sąjūdžio laikų, nieko. Aš, na, pavyzdžiui, čia galima parodyti kažkokias prezentacijas, rodyti ištraukas iš sąjūdžio, komentuoti ir, na, truputėlį atraktyviau pateikti. Kad būtent mes susipažinome, nes čia visi sėdinti žmonės žino. Jie čia tarpusavį vienas kitam visi žinomus dalykus, tai pasakoja. Iš esmės daugiau mažiau. O visuomenė, vat, jaunimas, kiti dalykai, kitos visuomenės, kiti visuomenės sluoksniai nelabai žino, taip? Tai aš sakyčiau čia taikyti jaunimui, nes daugiau mažiau mano tėvai be abejo žino, arba, na, to, ką amžiaus, tarkim, man jau, tai yra tik istorijos vadovėjai. Tai vis dėlto kaip jūs čia atėjot? Jūs kas pakvietė? Mane pakvietė mano dėstytojas, bet aš atėjau savo nes man pasirodė naudinga. Priimtina naudinga, taip. Ir kur ta esė bus paskelbta žurnalistė ar dar kur nors, ar bus tik tai dėstytojai? Aš nežinau, mes net nesitarėm dėl kažkokio skelbimo ar publikavimo, galbūt mūsų universiteto puslapį bus įdėta. Yra toks puslapis universiteto žurnalistas.lt. Tai yra žurnalistikos instituto puslapis. Ačiū labai.